Ką, labas. Pagaliau atvažiavom prie stogo. Plius vieną rodą. Prenumeruojam kanalą. Ką, grandom stogą, nusimėm tentus. Bet po tentais irgi buvo sniega, viską grandom, mes valom. O čia lyginimo mūsų atributika. Nusiimėm tentus. Kesti, gali atsinešti skoberį čia prišaudyti tą kampą, kai netyčia į vidų vandens nepribėgtų. Nu, kiek sniego, eik tu savo, kas daros. Šitą pusę irgi, nors dar jos nepriėjom, bet sniego nusivaliau, kad nebūtų tiek daug svorio, kad plėvelės netampytų. Čia nelabai davo matys iš tos pusės. Ką, porą dienų rodo pliusą, aš tikiuos, kad tas toks visas nutirps. Nusipirkau daug tentų, uždengsiu visą. Atvažiuoju savo ramiai, nusiimi tentus, švariai dirbi. Nes atsibodo čia tos sniego jau kovoti. Nėra nei kokybės, nei darbo, nei žodžių. Balagans konkrečiai. Galiu parodyti kokius tentus. Nusipirkau vienus. Nusipirkau paprastus iš senuko. O kitus reklaminius, tuos storesnis. Čia yra 4 tentai. Jie čia stori apie 500 gramų skaitas. Tai čia už tos 4 tentus 100 eurų sumokėjau. 6 ant 3. Čia va tie vaikiški, kaip aš sakau. Čia, pavyzdžiui, 4x6, 90 gramų tik storis. Va čia yra 6x10. Ir čia vėl 6x10, tai va. Ir dar atkeliaus keli. Tai dabar turėsiu skamį medžiagom užsidengti, stogai. Vis rami galva. Nebereikės čia žaisti. Ai, galiu parodyti stovą. Čia kuprinės turinį, kur rodžiau, ant galo neparodžiau. Čia reguliuojas visaip, gulščiukai yra. Išsikel daug. Nežiūrėjau, čia reguliuojas po to. Ir iš kojų da pasikel 1,50 m. Šiandien su tuo pustuvo nieko nein padaryti. Nes nieks labai limp. Galiu parodyti, kaip įsikūrę mes esam kukliai. Čia man davė šeimininkas tokia bakūžė. O, bardakėlis radiatoriai du. Baterijas kraunam. O lyginimą kaladukai mūsų. Pripjausti tai yra, iškart prisipjausti esu į priekį 5 stogam. Čia susinešęs esu liukus, kurie drėgmės bija ir medinius tuos. Na ir šiaip varžtus. Tokius įrankis mažiau svarbis. Sakonis visą laiką prie radiatoriaus žiemos metu. Kad būtų minkštas. Čia telefonas su savo numėtis, pirštinės keičiamis dažnai. Tai vaisukamės žiemos metu.
ką šiandien tikslas pabaigti išlygį tą visą didžiąją pusę, nes pusę esam išlyginę. Ir aš tikiuos, kad rytoj sniego nebeturėsim, tada viską užsidengsiu. Ir tada po biškį, kai lygisim stogą, po biškį nusidengsim. Dangą, kai dėsim, irgi nusidengsim, stiržai, nes nusipjaunam. Vis dabar paliksiu visą laiką. Visas grebėstas uždengtus, nes čia sakau, nedarbščiai yra toks, kai pusę laiką sniego valai. Ne, ne. Ačiū, bodo jau tie reikalai. Tai va. Ką, judame darbus. Ką, darbas eina į pabaigą šiandien. Tuoj parodysiu, ko pasidarėm. Lietutis kaip bėga. Ką, pagaliau išsilyginom tą pusę. Kaip stigėlė. Visą plokštumą gražiai matos. Kaip matom, mes kišom. Pažiūrėk, reik daug kišt. Per tris grebėstus kišom. Aš 5-5. Jį atskirai prisako. Tada kaišom kaladukus. Tris, bum bum, 600 virš, po to šalevinis prisikals. Tikėkimės, kad to pusė rytoj bus visą nutirpus. Rytoj bandysim išlygyti visą tą pusę. Reiktų tą tentą prieš važiuojant užspausti. Reik kolegai pašvilpti, jeigu ateina. Plevelę reiktų paimti. A, girdi? Da, ta plevelė čia po apačią. Ja, girdi, ten anoj pusėj tentą, atsimeni, palikom. Tentą numėtė mano pusė. Reikia vėjas nenuneštų, reiktų pasimti lentą, užspausti. Į gal porą varžtų sukti. Kad nereiktų nešti ant žemės. Čia laikinai padaryta ta pastogė. Čia bus, ten reikės statyti sieną. Nes ten nėra lygų. Nu, matysim viską, čia įgoj, papasakosiu. Čia vandenėlis, kad bėga. Kaip plėvelį irgi nupjauti. Sniegutis. Ką, kad nebūtų bėgti. Nepsipjaus gražiai, apsiklyvas. Viskas laikinai taip palikta. Kai toks oras, tai sukomės iš padėties. Čia turėtų būti kažkur va tiešėtas su pastogė iki čia. Čia laikinai dabar tai padariau. Kad mažiau va čia papastytų. Į tai čia matot, juos tai esu paklėvęs. Tai va, nueisim dabar talentą, prisuksim ten tentą ir važiuosim namo. Ir šiandien bus darbai baigti. Tikėkime, skorai leis. Ten kolegos dėng stogą, linkėjimai. Čia, kur man rašė ką tik. Judam, nepasiduodam. Davai.